Volit medžioklės prekių parduotuvėje rasite garsiausių gamintojų ginklus. Optikas, termovizorius, šovinius. Ir kitus ginklų priedus sėkmingai jūsų medžiokliai. Volit viskas vienoje vietoje. Guide – termovizoriai ir priedėliai. Tai patikimumas bet kokiomis sąlygomis. Tikslumas ir patogus bei paprastas naudojimas. Guide priedėliai – sukurti tikriems medžioklės entuziastams. Ieškote naujo termovizoriaus? Optikspo.lt – geriausia vieta įsigyti termovizorių taikiklį ir priedėlį. Šią kelionę planavom jau gan ilgai. Mes organizuojam turą, atrankinės trynimų medžioklės, vienos savaitės trukmės. Įsitraukė ir Hubertas į šitą. Tai nėra vien tik tai noras atvažiuoti, pamedžioti ir išvykti. Medžioklė tai nėra aklas ir beatodairiškas gyvūnų medžiojimas. Medžioklė tai yra atsakinga elgsena gamtoje, įvertinant ir medžiojant tinkamus ir atitinkamus gyvūnus, reguliuojant jų populiaciją, gerinant genofondą. Pirmasis turne bus Žemaitijai, tikimės tęstinumo. Po truputį kuriame Lietuvos medžioklės istoriją ir tai taps tam tikrų istorinių paveldų. Žinoma, nesklandumų, netikėtumų ir įvairių situacijų pasitaikė. Tam tikrą prasme tai tapo iššūkiu. Buvo susitikimas apsaugos degalinėje, kur įsipylėme į automobilius kuro. Mūsų rėmėjai, kurio kūrų mes važiuojame šitoj kelionėje. Savaitės medžioklių turne prasideda Šiaulių apsaugos degalinėje, tai yra mūsų kūro rėmėjai šioje kelionėje. Užsipildome bakus, reikia užpilti 2 automobilius vieną bagį. Į antrą bagį nepilsim, nes jis varomas yra elektra. Ką, užsipilam kūrą ir judėsim link Žemaitijos. Tai šiandieną pirmas tikslas yra nuvažiuoti iki gyvenamos vietos Rietave. Rietavo savivaldybė apsistosime. Pirmos dienos rytas, paskutinės pasirengimo minutės. Noriu pasakyti, kad Subaru Outbacką prifarširavau su stogo bagažinę pilną įvairių daiktų ir priemonių. Taip pat ir Osvaldas prikrovė pikapą Toyota pilną daiktų. Tai Hubertui teko savo daiktus į bagį susikrauti. Pasirodo, man tos pasiėmėm turbūt daugiau negu jos prireiks, bet šiuo atveju negrįši, nepasiimsi, neprisidursi. Tai geriau turėti negu neturėti. Na ir tada susisgribau, kad turiu užvedęs darbo sąsiuvinį, kur susirašęs dienų planus, temas, mintis ir to sąsiuvinio su savimi nepasiėmiau. Na, kai vienu metu galvoju apie daugą, tai teko prasukti pro namus. Tam, kad sektųsi, pasižiūrėjau į veidrodį, dar kartą atsisveikinau su šeima ir tada pajudėjome į mūsų apsistojimo vietą, į Plungės rajoną. Vykstame į mūsų pirmą Tauro rago vados ekspediciją, safari, galima pavadinti, selekcinių stirninų medžioklę Žemaitijoje. Dažniausiai kiekvieni metai mūsų baigėsi apibendrinimu, ką pats nuveikiai per tos metus įsivertini, kokius pažadus savo iškeltus tiesėjai ir ką padarė ir ko pasiekė ir kada atėjo naujų metų laikas. Šią kelionę planavom jau gan ilgai ir niekaip nepasiryždavom tokį ilgą laiką, gal savaitę laiką išvykti kelioniai. Ir kilo tokia idėja, kad galbūt kolegai Osvaldui pasiūlyti tokią idėją, kad mes organizuojam turą, atrankinės trynimų medžioklės, kadangi lankomės daugelį vietų Lietuvoje, pažįstam daug klubų būrelių. Žinome, sakysim, medžiotojų požiūrį, žinome tradicijas, ne tik tais vienoje ar kitoje vietoje, bet, kaip ir pasakiau, plačioj mūsų lietuvėliai. Ir tokia mintis buvo, kad o gal padaryti antrankinės trynimų turnė, vienos savaitės trukmės, susiplanuoti atostogas ir išvykti visai savaitei į dalyvavimus medžioklėse. Tada paskambinau kolegai Osvaldui, sakau, Osvaldai, yra tokia mintis, jisai sako, žinok, aš apie tą irgi galvoju. Tai išėjo, kad abudu apie tai pagalvojom ir suvienijom tą mintį. Tada vadinasi, kaip yra idėja, turi gimti planas. Kaip yra planas, turi būti komanda, kuri šitą planą įgyvendins. Tai
idėja valio, mes jau turėjome. Tada prasidėjo laikas, kad sakom, nuo vasario mėnesio susirenkam, pradedam planuoti ir dėlioti, kaip ir ką daryti. Planas yra medžioti ryte ir vakare. Vienam būrelį medžiojame vakare, tam pačiam būrelį ryte, paskui dienos bėgyje kraustumės į kitą vietą. Buvo struktūra sudėliota tokia, kad mes turim surasti klubus, būrelius, kurie mus priimtų šitas medžioklės. Turim sumanyti, kokias priemonės naudosime, kaip organizuojamos bus šitos medžioklės, kaip mes galėtumėm pristatyti medžiotojams ir priemonės, įrankius ar kažkuria tai techniką ar kitus dalykus naudingus medžiotojams. Tai nėra vien tik tais noras atvažiuoti, pamedžioti ir išvykti. Tai norim, kad tai liktų kažkokia tai, sakysime, įrašo raidė šitam būrelį ar klube, kad mes buvom atvykę į svečius, kad mes paskleidėm kažkokią gerąją žinią, nes vienaip ar kitaip geriausias būdas yra tiesioginė komunikacija. Na ir tada prasidėjo dėlionės kur. Tada aš sakau, gal renkamės pirmą Žemaitiją. Šią kelionę planavom senai, bet vis, kaip sakiau, nepasiryždavom. Bet su Dainiu sakom, viskas, užtenka, reikia daryti ir pabandyti. Pasirinkom Žemaitijos regioną, nes pagalvojom, kad kaip čia sudėlioti, sugrupuoti savivaldybės, tai sakom, pirmą kelionę padarysim į Žemaitiją. Darom regionais, sutarėm, kad pirmasis turne bus Žemaitijai, tikimės tęstinumo, gal tada Šiaurės Lietuva, gal Vidurio Lietuva. Ir mes taip nuosekliai pradėjom dėlioti. Ko mums reikia, kokių priemonių, apgyvendinimas, transportas, maistas, įsitraukė ir Hubertas į šitą ir mes pradėjom nuosekliai dėlioti planą. Tai planuojame 6 dienas, pradėsime šiandieną nuo Rietavo, paskui vyksime į Plungės rajoną, į Alsėdžius, mano beveik gimtąjį miestelį. Paskui kelsimės į Kretingą, Šventąją, Skuodą ir užbaigsime Telšių rajone Luokėje. Ir va taip šitą idėją susigeneravusi turėjo startą birželio 30 dieną. Norėjom, kad būtų šilčiau, bet nesitikėjom, kad tokia vasara bus. Tai kol kas buvo gan lietingas oras, bet jau buvom apsisprendę, kad kaip bus, tai bus. Ar lietus, ar saulėta, vis tiek vykstame. Dar praeitą savaitę rodė, kad ši savaitė mūsų birželio 30 bus lietinga, bet laikui einant oras pagerėjo ir dabar rodo ir 30 bus, ir 28. Žiūrėsim, kaip stirninai juda. Prieš porą savaičių filmavome pas Mindaugą, pasiruošimą šiai kelioniai, prisiminėm selekcijos požymius, kaip medžioti, kokius reikia medžioti, nes dabar dar rujos nėra, reikia išmedžioti grinai selekcinius. Tai mūsų tikslas yra šiandieną ne trofėjiniai, o grinai selekciniai. Kadangi tai įsitraukia didelė grupė žmonių, tai yra ir rėmėjai, kurie remia mūsų šitą kelionę, ir medžiotojų būreliai, klubai, su kuriais reikėjo suderinti medžioklės laikus, savaitės dienas. Būreliai gan labai draugiškai mus priėmė šiai kelioniai. Taip pat įspręsti klausimą, kur mes apsistosime nakvynėje, kadangi namolio negrįšim, išvykstam visai savaitai, todėl du automobiliai užkrauti vairiausiais įrankiais, daiktais, priemonėmis, virtuvės reikmenimis. Ir taip pat gabenamės porą bagių, vienas elektrinis, vienas benzininis. Dėkojame visiems mūsų rėmėjams, kurie patikėjo mūsų šią kelionę ir padėjo susiorganizuoti. Tai buvo apsaugos degalinių tinklas, skyrė kurą, kas labai palengvina, nes du automobiliai, bagis, kelmės technika su CF Moto, kur ir suteikė mums bagius, suteikė įrangos, bet apie tą įrangą pašnekėsim vėliau. Masals davė dovanų būreliam, griliai. Šiandieną, kaip tik pirma diena atvažiuos, paruoš mums maistą, pamokins, kaip daryti su gan įdomiais griliais. Turim partnerius, medžioklinių, sportinių šunų klubas padės, jeigu reikės ieškoti. Taip pat OptikSpot suteikė mums termovizorius, žiūronus, RRS sistemos davė puikias racijas, kad ir dabar kelionėje dviejose mašinose važiuojam, tai labai patogu naudoti, o medžioklėje išvis bus patogiau. Ačiū vėl jiems. Ir kas be ko, vis tiek maitintis reikės ir mums šiandieną šiai kelioniai suruošė šerno pėdą visokių tai gaminių, kuriuos paragausim, iškepsim,
žiūrėsim skonius, nes daug marinatų visokių pridėjo, padarė dešrelės ir šiaip pas juos produkcija gan aukštos kokybės, skoniai parinkti labai gerai. Stirnieną suteikė mums Panevėžio rajono būrelis, Pivėsos klubas. Labai dėkoju Egidijui būrelio pirmininkui už stirnieną. Šiandienos planas yra dabar vykstame į Rietavos seniūniją, savivaldybę, ten apsistosime pas mūsų gerą draugą Edmundą, atvažiuos griliai, pamokins kaip keptis, nes visi esame įpratę lauke kažkur, o ten grilius yra, kur užkūrėjai lauke, paskui gali anglinį grilių prasinešti į vidų, į kambarį, į pavėsinę, pasidėti ant stalo ir puikiai kepti nestovint kažkur tai prie grilių. Paskui vyksime į medžioklę, o prieš medžioklę aplankysime kažkokias įdomias Rietavo apylinkės. Žinoma, nesklandumų, netikėtumų ir įvairių situacijų tikrai pasitaikė ir galbūt čia ir yra įdomu, kad tam tikrą prasme tai tapo iššūkiu. Jie prasidėjo vakar. Pradėjome ruoštis mantas, užkūriau benzininį bagį, kad jį pervaryti ir transportavimą užkelti ant platformos. Ir atsitiko taip, kad ne taip pasukau durų užrakto spinelę ir užvestą bagį užrakinau. Ir niekaip mums patiems nepavyko atrakinti. Du rakteliai yra, vienas daiktadėžiai, kitas prisektas mano paties prie spinelės užvedimo. Tai baigėsi tom, kad turėjau kontaktą Šiauliečio Kęstučio, sos atrakinimas, pagalba, tai ačiū Kęstuti, kad atvykai ir skubiai pagelbėjai. Aš nespėjau iki 10 suskaičiuoti, kaip jisai atrakino šitą bagį. Dar pakely užsukome pas mūsų rėmėjus į Vilmos Petrikinės ūkį, kur dukra Ieva buvo mums paruošusi dovanų kiaušinių ir jau po pietiniam laikė buvom sutartoj vietoj. Pirmą turnė dieną, kada išvykome medžioti atrankinių stirninų į Žemaitiją, mus aplankė Mindaugas Griliai LT ir atvyko ne tuščiomis, o su dovanomis. Ačiū Mindaugai, kad atvykai. Labas dar kartą. Kadangi atvažiavau svečius ir negaliu be dovanų, medžiotojai irgi žmonės ir nori pavalgyti kartais ir reikia ilgai laukti, būti bokštelį, palaukimo, varoviniai medžiokliai, tai aš manau, kad visi būtų sotus ir laimingi, svarbiausia, nes reikia, kaip pasakyti, daug kantrybės. Noriu įteikti dovaną Tauro ragui už tai, kad jie visada ar prieš medžioklę, ar po medžioklės galėtų skaniai pavalgyti. Ir principė čia yra virtuvė lauke, visiems gyvenimo atvejams, kur negalima laužo kurt, norit ant lieptelio, norit ant stalo, norit ant kelmo. Tai sveikinu Tauro ragą ir, kaip pasakyti, bandysim iškart kepti prieš medžioklę ką? Kiaušinienę, kad stiprus, o paskui jau, jeigu sumedžiosim, tada ir stambų stirnienos kepsnį. Taip, būtinai. Ačiū. Mums reikės gerų anglių ir kūrėm grilį. Kokias anglis? Anglis yra naudojamos koncentruotos, vadinama kaip pagalvėlis. Čia neturi reikšmė galbūt brenas, čia yra mums specialiai pagaminti kokoso anglis. Kokosas yra vienas kokybiškiausių kūrų. Bet briketai ar anglis? Briketai. Nes anglis žymiai greičiau sudega, ten valandą pusantro, šitie dega 3 valandas. Ir kadangi čia ugniavietė, kaip matot, yra pakankamai maža, turi būti koncentruotas karštis. O koncentruotas karštis dega pakankamai ilgai. Tai su 3 kilogramais... Čia kepsim kokius 6 kartus. 6 kartus. Pradėkime. Reikia įkurti. Čia mes naudosim Vilnos degtukus, mes įdedam čia kokius 3. Geri Mindaugai, degtukai jūsų? Ateina kartais klientai ir sako. Man neįkaito. Aš jau įtariu klastą. Tai jau neįkaito, todėl kad jūs anglis supylėt bet kaip. O ne gražiai sudėjo. Nes čia, kaip žinot, kaip... Nu, kaip ir su bet kurio griliumi, kaip nori. Tai gali sumėti, gali sudėti. Aš kitaip sakau, čia kaimeliai, jie turi būti vienas prie kito prisiglaudę, kadangi žymiai šilčiau. Nesvarbu, kokia rūšis kuro, turi būti kokybiški.
Nes kai būna, kaip ten padaro iš, nežinau, kaip aš kartais juokauju, iš pelečių. Jis kur susiduria tiesiog su ta... Tai automatiškai neturi karščio, greit sudega, smirda ir panašiai. 10-15 minučių mes galim pradėti ruošti savo patiekalą, savo kiaušinienę firminę, kurie turi būti, manau, kad soti. Kadangi vyrai rimti, su vienu kiaušiniu neįsisuksi. Mes šiaip šią visą savaitę esam suplanavę valgyti pusryčiam kiaušinius, bet gaminsim įvairiais būdais ir įvairius receptus bandysim, bet pradėsim pavakarių užkandį nuo Mindaugai paties kiaušinienės. Vieną iš tų receptų, aš manau, kad viską jūs daug žino, tų receptų ir panašiai, aš vieną iš jų aš parodysiu. Gerai. Kad būtų, vadinkim, ir kartu iškeptų, ir kad būtų sotiai nuo lašinukų, nuo daržovių iki kiaušinių ir dar su pagražinimais. Dedi daržovės apačioje tam, kad kiaušinis ilgiau keptų. Ir kol kiaušinis iškepa ir daržovės, aišku, jis gali žalias valgyti, bet pas mane gaunas toksai ir lašinukas. Pomidorą, svogūną ar cukinę gali žalią valgyti. Yra jau to karščio, mes galim drąsiai įdėti keptuvę. Keptuvė dedasi va tokiu būdu. Dabar galime uždengti tam, kad tegul kaista jinai. Grilis įkaito, galim pradėti mūsų procesą. Kiaušinienė prieš medžioklę. Knockpix Quest – premium klasės termoviziniai žiūronai su tolimačiu. Tai klasikinis žiūronų pojūtis jūsų rankose, suteikiantis patogiausią stebėjimą ir kokybiškiausią termovizinį vaizdą. Quest – sukurta ieškantiems geriausio. Ieškote naujo termovizoriaus? Optikspot.lt – geriausia vieta įsigyti termovizorių taikiklį ir priedėlį. Volit medžioklės prekių parduotuvėje rasite garsiausių gamintojų ginklus. Optikas, termovizorius, šovinius. Ir kitus ginklų priedus sėkmingai jūsų medžiokliai. Volit, viskas vienoje vietoje. Galim pradėti mūsų procesą. Kiaušinienė prieš medžioklę. Kokia kiaušinienė be lašinuko, ne? Tai va, būtent Žemaitijai taip ir žinok ir valgo Mindaugai kiaušinienę. Tai, kaip pasakyti, stengiausi, žinojau, kur atvažiuoju. Va, sako, grilis neįkaista. Va, kepa lašinukai per kelias sekundės. Toliau, dedam cukiniją. Skanus valgyti smagu, bet turi būti ir kažkoks dizainas. Taip, vadysim bendrom jėgom paformuoti ir dizaino kažkiek. Estetika. Estetika. O, žiūrėkit kaip. Dedam daugiau. Dedam dar daugiau. Turim sluoksnį padaryti normalų. Manau, kad po biškį mums situacija gerėja. Manau, kad geram įdėti česnakėlio, nes prieš tai jis būtų gal sudegęs. Va, žiūrėkit, visas mūsų projektas pradeda veikti. Pradžia tokia. Versit ar tiesiog užkulsit, kaip čia žemaičiai sako, užkulti kiaušinį. Užkulsit ant viršaus kiaušinį ir bus. Vis tiek, medžiojant sąlygos būna paprastos, ne restoranai, ne virtuvės. O čia lauko virtuvė, maža, patogi. Žinau, kad vyrai alkani ir dar rimti, tai reikia, kaip pasakyti, rekordus mušti. Dar vieną įdėsim mane. 7. Geras skaičius. Viskas. Dabar mes galim uždengti ir turėsim kažkiek tai laiko. Pipirinsim vėliau. Pipirinsim vėliau, dizainą darysim vėliau. Pjaustom krapukus. Na, va, čia dizainui, papuošimui. Dedam sūrių. Jeigu sūris pasilydo pašyla, čia daug nereikia, tiesiog biškį skoniui. Toj mes dabar papuošim, kad jau pomidoriukas irgi sušyla. Jis per daug čia neperkės, jis gali būti žalės, tik tiesiog pašylęs. Gal čia kokia vadinama Mindaugo sočioji? Ne, čia grilė LT firminė. Grilė LT firminė. Ja. Iš tikrųjų, tai su ta kiaušinienė aš irgi čia ateinančiam dienam esu pasiruošęs paimprovizuoti. Yra daug dalykų, kur atrodo, jie, žinai, lyg ir nedera tarpusavį, bet kol nepabandai.
Visiškai teisingai. Sako, man nepatinka, neskanu, bet niekada neragavau. Sako. Gerai, žiūrim, ką turim. Viskas puikiai kepa. Iškai pajudinam. Dangtis reikalingas, galbūt tam vis tiek ten temperatūra, vėjas nupučia, šiandien vėjas stiprus. Tai kad jisai... Ir va tie nukėlimai, užkėlimai, viskas va yra įrankis, ar ne? Taip, tiesiog gali pabandyti, nereikia net taip, tik iš nieko nereikia, taip kiš tiesiog va. Fizika. 45 laipsniai. Ir net nereikia, tik tai iš riešo, prašau, pasiimi ir nei nukris, nei kažką, tai va, angliukai dega, kepa ir... Ar viskas, ar dar kažko trūksta? Dar trūksta... Prie jūsų tos firminės. Trūksta dizaino akcento. Dar kartą pakeliam, pasižiūrim, kai viskas vyksta, ten viskas parudavę, kiaušiniai pradėjo trauktis. Galim, aišku, palaikyti, kad jie būtų kietesni, gali būti truputį subėgimų. Dabar padarom dizainą. Krapai visada gerai. Petražolės, krapai ir svoguniuko. Ir prie raudono viskas puikiai tinka. Padarysim tokį va dizainą, šiokį tokį. Ta lentelė yra skirta būtent kobo dangčiui. Mums reikia druskytės, kas be ko. Jeigu vėjas nenupūs. Jo, iš toliau. Reikia prieš vėją, čia kaip žvejyboje meškerę metam. Na, tiesiog tokia vasara. Kažkas sakė, mes šią vasarą neįdegsim, bet surūdysim. Tiek rūdį bus. Aišku, čia kiekvieno skonio dasidėti bus galima ir vėliau. Tai be abejo, čia nėra normos. Paskutinis mūsų kiaušinienės akcentas yra ugnies žolelės. Ugnies žolelės yra toks dalykas, iš 27 žolių ten nuo kadagio pagamintas toks mišinys, kurį aš kaip vadinasi šamanavimu. Ir tas šamanavimas pabaigoj kepsniuko, ten vištienos ar ten kliušelės pabaigoj duoda ne tik parūkinimą, kiek poskonį ir tokį dūmą. Tai mes dabar taip ir padarysim. Aš jau žodžiu, man kol kas dominuoja rozmarinas, taip? Yra ir rozmarinas, sakau, 27 žolės. Dabar jeigu tu paimtum saujelę šito daikto, pagerint mūsų kiaušinienę, dabar uždėk tiesiai ant žarijų, dar vieną gali biskį uždėti. Ir mūsų kiaušinienė taps truputį parūkinta. Aromatizuota. Ir aromatizuota. Bet dabar, va, pažiūrėk, koks atsiranda dūmas. Tai va, mūsų kiaušinienė, manau, gausis tobula. Dūmas baigsis ir mes galim eiti po vakarių. Kepimas apie 10 minučių. Apie 10 minučių. Kiaušinienė uždėtant iškeptų per porą minučių. Nu taip, jeigu Bet daržovės nuima karštį ir gaunas toks ir sotesnės, ir mažiau kepimų tų, ir vadinkime lašinukai savo skonį duodas. Tai ką, turbūt keliam dangtį ir žiūrim. Galiu? Žinoma. 1, 2, 3. Ulia. Dabar mūsų speciali šakutė. Taip griliškai iš apačios net paskrudusi turėtų būti gardu. Kiaušinienė su dūmais. Šamano kiaušinienė. Manau, kad puikiai mūsų kiaušinienė gavosi, žiūrėkit veidė. Kadangi gamta, neturim porcelianinių lėkščių, bandysim valgyti kaip reikalinga gamtoj. Medžioklė Rietavo savivaldybėje, medžiotojų klubas Stumbras ir mes, kada susitiko su medžiotojais, tada buvo aptarinėjama, kaip, kur ir ką, kokias vietas pasirinkti ir kas medžios kokiu būdu. Tai aš ėjau medžioti sėlinant savarankiškai. Hubertas tuo metu su Giedriumi medžiotojų stebėjo kitas plotų vietas. Su komanda grįžę, numigom tik porą valandų, vėl pakilome ir išvažiavome į susitikimą su vietos medžiotoju, kuris turėjo mums paskirstyti medžioklės sektorius. Buvo priimtas sprendimas, kad tą rytą aš eisiu su Hubertu. Buvo vakaro medžioklė, dabar pirmą ryto medžioklė. Tai yra su mūsų operatoriumi ir mes filmuosim tą medžioklę sėlinant. Volit medžioklės prekių parduotuvėje rasite garsiausių gamintojų ginklus. Optikas, termovizorius, šovinius. Ir kitus ginklų priedus sėkmingai jūsų medžiokliai. Volit viskas vienoje vietoje. Knockpicks iš Inferiai. Išskirtinai medžiotojams sukurtas termovizinis taikiklis ACE. Optinis artinimas išlaiko aukštą termovizinę raišką su tolimačiu integruotu į objektyvą. Knockpicks – premium linija medžiotojams iš Inferiai. Ieškote naujo termovizoriaus? Opticspo.lt. Geriausia vieta įsigyti termovizorių taikiklį ir priedėlį.